Aha! Baltasis šuo, 2003 metai, DRBB mes sėdim pas vicioką chatoj. Hei, aha, hei! Prie maikro aš kartu su šurmurkiau. Važiuojame toliau. Tu vadini save MC, bet man atrodo šūda čia dabar visiem maliai. Bandai primesti krūsą gatvės lyriką, dėje išgirdus tavo banalius žodžius. Aš daučiau tau metelių 12, klausyk. Stabiliai tu ne čia papuoliai, čia tau ne choras, veltui stengiasi gėtoj. Tu nebijai, MC-uk pavojinga būti. Galiu užkliūti už kokio laido, pasvirti ir nugriūti. O jei netyčia tu išmirši savo tekstą, skaityk tau šakės publika, tokių prikolo juk nemėgsta. Niekas tokių prikolo juk nemėgsta. Niekas nemėgsta. Tau kelias siaubo konkurentai, bijai užlūžti, tave juk stebi oponentai. Tau ir pakojas maikras iškrenta iš rankos, geriau reikėjo šiam prisipūsti skankos. Matai iš tolo apvažiuoja DRDB tankas, baltas iš šonų taiko vamzdį į tave. Kai tu iškelsi savo baltą vėliavą, tada bus mano misija baigta. Tada bus mano misija baigta, ha, aha. Ei, ei, čia šurmas, kol aš ripoju, tai džiaukit burnas ir iki celės peilės. Prasiginu saukelį į tavasį smegenų lastelę savo žodžių arsenalų, kaip kirvis rankose vandalų. Skerbiuosi be problemos, aš visais įmanomais kanalais save senai atradęs. Dabar prisistatau ir jums su lyrika galinga, galinga, su lyrika galinga. Savo žodžiai stebuklingais, aš taikausi prie bito šito. Nors pirmą kartą jį girdžiu, kaip gerai nerūpi. Man dabar vargai nesikvepia mane jūsų visų veidai. Manai kietai kalbu, tai skirk man 10 balų. Aš pasiruošę savo lyriką daeiti iki finalo. Nors tavo 5 balės kalės proks nuo mano uraganų. 3-4 iškelkite savo rankas į viršų. Jei jūs patenkit šito gabalų, kaip ir savo gyvenimu. Esu patenkintas ir išrinktas į rep muziejų. Kiekvienas smegenys užlėjų, te skamba mūsų repas geras.